Negaliu jungti anksčiau, po to pradės pės protą. Nu. O, nu ką, pagnali. Jo, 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 vėl prakaituoja. Gerai, aš pačias. Aš tu normaliai ant kalno. C3, C3. Tai visi tai 29 ant C3 varom. O, blėti. Da. Goldon. Nu. Tai ten į tas A3 nespėsi nuvažiuot, man atrodo. Bet gerai, bent jau iš užpakalio nevaro. Nieks. Čia visi bijo pykit, žinai. Randome čia skraidos. Vizijas pat. Ten nuvarė. Jie net nežinau, kad aš. Jisai net nejuda. Opa, kalnas, ta 99, pretintinį kalnas. Tai čia nėra kam sės, kūrva, viskai savo šlepas, greičiau kiškį šaudys, kūrva. Visai tai dydžiai čia faktas, bet kūrva, kad 99, tai jodim. Gerai, susikaukit, susikaukit. Eik, na, kūkas su savo autolokiais, lėk, jobam įdžių, jie skirvo. Vienai, tai jis užlaikę, skirvo, ką ten daro kiti. Šitas jau sėdė, čia galima sėdėti. O, stumėm. Mane lupa. Įmami. Kalna eina. Aš atskirtus, mane atkirpo. Matau kalną, kebra. Imtis juosta, bet šitada mūsų, kad kalna centra. Rautėtinkit greičiau, jau čia mums pysa tokiu. Viso, trekas, minut menus. Gerai, nebeturi reper kito. Kurva mane. Baby, what? Gerai, greitai. Davai. Čia puškite, aukokitės, mes varom. Viso, laitas. Pušinam? Ne. Crossfire. Oh, maladės, so, good game, malonsai, malonsai, laimėjom. Čia lengva, jis. Maladės, na, kad kurva taip laukia, kad padės man nuprasdėjį kurva, tai jis. So, game bus patrankas į viršų.